Reklama yra verslo variklis, tai yra klasika, žmonės kažkodėl to nesupranta, jie galvoja, kad kažkas kitas tą pakeis, kad pigiai, kad gera prekė pati save giria, ne, gera prekė pati savęs negiria, jinai negali savęs girti, gera prekė giria reklama, viskas. Sveiki įsijungę Skamba teisingai laidą ir šiandien svečiuose žmogus, kurio marketingo ir komunikacijos pasaulis tiesiog negali nežinoti. Andrius Baranauskas, kuris dirba Tele2 ir tiek savo Facebook'o, tiek LinkedIn profiliuose labai aktyviai analizuojantis ir nagrinėjantis įvairias su komunikacija ir marketingu susijusias temas. Šiandien panagrinėsime kainų aspektą ir kiek marketingas lemia, kiek jis daro įtakos kainai. Tai tradiciškai kviesiu jūs žiūrėti laidą. Nepamiršti jos palaikinti, nes tai yra beprotiškai svarbu siekiant suprasti, ar tai, ką mes darom, yra įdomu ar nelabai. Komentuokit, dalinkite savo nuomonę, rašykit žinutės ir mes visada laukiam jūsų minčių, pastebėjimų ir komentarų. Andriu, sveikas, ačiū, kad radai laiko apsilankyti laidoje. Tai tokie gal tradiciškai keli žodžius apie save, kaip tu pats save įsivaizduoji, ką tu, kaip tu. Ir tada aš tai pradėsiu atakuoti klausimais. Ok, tai labas. Aš esu Andrius, aš dirbu Tele2, visus raginu pereiti Tele2. 10 metų naudojuosi to ryšiu, žinokit, labai geras ryšys ir labai geros kainos. Ir viskas, ir pasakoju dalykus apie Tele2. Galit followint Facebook'e, LinkedIn'e. Būna situacijų, kai sako, kad jūs ne kažką blogo padarėt, kažką gero padarėt? Taip, tiesą sakant, būna. Mes turim savo vidinį chatą Facebook'e, vidinį grupsą Facebook'e. Karts nuo karto Hebra įkelia padėkas klientų, kad štai ačiū jūs už gerą aptarnavimą. Būna, kad žmonės salonuose, ypač mažesniuose miesteliuose, gėlių atneša arba saldainių pardavėjams. Nu taip, nes kai jis jaučia, kad jį nuoširdžiai aptarnavo, kad jį gerai aptarnavo, kad jis gavo daugiau negu tikėjosi, tai žmogus lieka patenkintas. Kai kurie žmonės tą pasitenkinimą išsako. Dauguma ne, bet kai kurie išsako. Bet lygiai taip pat dauguma nesiskundžia, kai būna kažkokios problemos. Todėl aš, tiesą sakant, dėl to džiaugiuosi tais skundais, nes jeigu žmogus skundžiasi, tai aiškiai vienas pasiskundė, bet dar 10 nepasiskundė. Tai vienas pasiskundė, bet dar 10 ar 20 žmonių apsisuks ir tiesiog išeis pas konkurentą. Šiaip, tu sakai, Tele2 jau dirbi 10 metų, aš kaip suprantu, anksčiau, dar prieš šitą laiką dirbai PR agentūrai, kur vienas pagrindinių klientų buvo Tele2. Tai jau 19 metų, o įsivaizduotum kokią nors kitoj kompanijai? Aš žiauriai gerai įsivaizduoju save, aš galėčiau labai kvalifikuoti dirbti tokį darbą, kuriam reikia tropinės salos, daug palmių, gulėti ant gulto, gert kokteilį ir gauti už tai algą. Šitą aš žiauriai gerai save įsivaizduoju, tokį darbą dirbantį, galėčiau kokybiškai dirbti, jeigu tokį pasiūlymą turit, jūs galite kreiptis į mane, aš tikrai jį svarstysiu, tikrai svarstysiu labai rimtai. Šiandien mes pabandysim panagrinėti dabar rimtąją dalį, tai kainas. Kainas norėčiau su tavim panagrinėti dėl tos priežasties, kad Tele2 visada kalba apie tai, kad tai yra pigiausia. Netgi galim prisiminti vieną iš istorijų, kuri yra neabejotinai nutikusi, nežinau, tie kas marketingė ne pirmus metus tikrai prisimins, kaip Labas prekės ženklas iškabino Audorus praktiškai po turbūt visą šalį, sakydamas, kad mes dabar esam pigiausi ir mes esam pigesni už Tele2. Labas kontraktas. Taip, ir ten truko valandų skaičių, kol Tele2 spėjo pasiūlyti dar geresnį sprendimą, iškabindami Audorus, prifotkinę tos Audorus, kaip jūs pakėtė. Ar pameni tą visą istoriją? Aš labai gerai pamenu. Šiek tiek patikslinsiu, tai buvo Labas kontraktas, o ne Labas. Jie sukūrė specialų brandą Labas kontraktas. Tai buvo bitės brandas, kurį valdė jų dukterinė įmonė Eurocom. Ir taip, jie viešai skelbė, kad mes esam pigesni už Tele2. Ta taktika yra labai suprantama. Nes tada, kai tu prisiklijuoji prie stipresnio brando, žmonės tai pamato. Tu labai mažomis investicijomis padarai labai didelį matomumą. Jūsų statementas visada buvo, man atrodo, nuo įsikūrimo Lietuvoje ir gal mes dar prieisim prie apskritai Tele2 istorijos. Jūsų statementas buvo, mes turim geriausią kainą, mes esam pigiausias ir taškas. Taip, Tele2 turi... Ar tu pameni tą momentą, kaip jūs sužinojot, kad dabar... Labai gerai pamenu, taip. Ir, nežinau, ta visa... Mes tuo metu buvom spaudos konferencijoje, atsimenu. Savo? Jo, savo. Ir tada kažkas atsiuntė, kad štai, Hebra, turim tokią akciją prie, nes kad įsivaizduotum, kaip tai atrodė fiziškai, gaila, aš neturiu vaizdo, bet prie Tauro kalno yra kylanti Tauro kalną. Tauro kalno pačioje yra Audoras, plakatas, kur mes labai dažnai ir labai daug metų reklamuojamės. Bitė šalia jo, nuėjo savivaldybė, pasakė, kad ten darys akciją, renginį ir pripūtė balioną. Tai buvo jų renginys. Tai originalu. Taip, nice. Ta prasme,
Žiūrėk, jie pripūtė tą balioną ir parašė, kad va, čia mūsų buvo 10 berots ar 15, aš dar nepamenu, mūsų buvo Jie padarė 15 10. litų, mūsų buvo 10 litų. Ir mes tada Taudorą nuėmėm, aišku, nes kaip tai atrodo, mes nuėmėm, bet labai apsidžiaugė štai, kad Tele2 traukėsi. Tuo pat metu mūsų marketingo hebra, kurie iš tikrųjų absoliučiai nerealūs, jie paėmė ir sugebėjo pasitvirtinti naują akciją, tą akciją padaryti maketą, surasti, kas atspausdins didžiulį Audorą. Ir Lietuvoje šiaip spaustuvės bent porą savaičių prieki yra užimtos, niekas nesėda ir nelaukia, kada čia Tele2 ištiks krizė, jiem prireiks tą savo maketą vieną atsispausdinti. Tai vis tiek kažkokiu būdu sugebėjo atsispausdinti, atsivežti iš Kauno į Vilnių ir pakabinti. Ir tai užtruko, jeigu mes sužinojom 10 ryte, tai 6 vakarą jau kabėjo. Ok, bet man dar tas sprendimo dalis. Taip. Tai vis tiek, tai yra marketingo vadovo tuo metu buvo sprendimas? Žinok, aš nepamenu, kieno tai buvo sprendimas, bet tai manau, kad bendras. Nes yra labai akivaizdu, kad kaina yra Tele2 teritorija. Kainą mes visada ginsim. Visada. Visais atvejais. Okay. Nesvarbu, kiek tai kainuoja. Viskas. Viskas aišku. Tu žinai, kaip elgtis. Aš žinau ir esu girdėjęs Tele2 atsiradimo istoriją, Taip. kuri irgi su to susiję, tai galbūt tu šiek tiek keliais žodžiais galėtume priminti. Čia žinok labai paprasta istorija, nes Tele2 atsirado Švedijoje apie 1980 metus. Ir dabar reikia įsivaizduoti, kaip atrodė tuo metu tiek pati Švedija, tiek būtent šitas atskiras biznis. Tai Švedija buvo sėkmingai pasačiusi socializmą, su visais jo privalumais, tai yra su kosminiu reguliavimu, su 10% infliacija kiekvienais metais, su daugybė problemų. Ir jie turėjo valdišką telekomą, lygiai kaip ir Lietuva turėjo valdišką telekomą. Lygiai kaip ir savo metu Britanija arba savo metu, nežinau, Prancūzija turėjo, nes jeigu tu norėjai ištiesti tas linijas, užkasti 100 000 kilometrų linijų per visą šalį, tai aišku, kad tau reikia jau realiai valstybės pagalbos. Tai tuo metu buvo tokia situacija, kad pagrindinis, vienintelis, kas teikia paslaugą, buvo Švedijos kompanija Televerkt. Jei neklystu, būtent taip nevadinasi, jinai vėliau tapo Telia. Ir jinai buvo iš esmės Švedijos ryšių ministerijos dalis. Tai yra viena ministerijos koridorių išduoda leidimus dažniams Tele2, kitom ministerijos koridoriaus pusėje dirba tos pačios ministerijos dalis, kuri teikia paslaugą. Ir aišku, kad kai tu konkuruoji su valstybė, yra labai sunku. Ir vienas dalykas, kad tai problemos, kurias, tarkim, tuo metu turėjo Tele2, kai konkuravo su valstybė, tai tos problemos buvo tokios, kad neduoda dažnių. Pavyzdžiui, ir jiem nedavė dažnių. Tai žiauriai įdomus sprendimai pritaikė, kai jiem nedavė dažnių, tai paėmė ir nuėjo, kadangi Švedija šiaip yra didelė šalis. Ir ant žemėlapio galim pažiūrėti, nėra tikrai didelė ir didžiulė dalis yra negyvenama. Maždaug per vidurį Švedijos galima brūkšnį, į pietus gyvenama, į šiaurę ne, ten tik kalniai laksto. Bet ten vis tiek žmonės, kad ir nedaug, bet jie yra ir jie buvo tokia įdomi istorija, kad ten atsikraustė kažkokie pamokslininkai iš Amerikos, kažkokia viena iš jų bažnyčių, jie turi ten begalės bažnyčių ir jie nusprendė daryti pamokslus ir darė tai radio ryšių. Tele2 savininkas tuometinis sutarė su jais, kad aš jūsų bažnyčią dabar gerai aukoju, o jūs man duodat šitą radio dažnį. Ir ant to radio dažnio paleido pirmą mobilų ryšį. Tele2 pirmas mobilus ryšys buvo būtent ant jo. Kalbant apie kainos mažinimą, šiaip yra daugybė nuomonių ir galbūt pavyzdžių pasaulyje, kai kainos mažinimas ir ta kova dėl kainos lemia, kad visos pusės gali pralaimėti, nes galiausiai susidempinguoja rinka ir ką toliau galiausiai. Tada, kad priklauso, kaip tu tą kainą mažini. Mes, galbūt tai neįprasta girdėti iš Tele2, bet visi sakom, kad kaina turi būti sąžininga. Sąžininga kaina, tai yra sąžininga tau kaip pirkėjui ir sąžininga man kaip pardavėjui. Aš negaliu kainos duoti tokios, kuri būtų man nuostolinga, nes anksčiau ir vėliau verslas mano baigsis tada. Ir kas yra svarbu, suprasti, klientam nuo to bus irgi blogai, nes tavo klientai, jie turės prastesnę kokybę, tavo darbuotojai bus prastesni, nes tu negalėsi jiems gerai mokėti ir jie galų galia turės ieškoti kito tiekėjo. Jie nukentės iš esmės. Šitoje vietoje, klausimas yra, kaip tu gali sumažinti kainą ir vis tiek uždirbti pelną. O čia yra esminis klausimas. Pats lengviausias kainos mažinimo būdas yra susimažinti pelną. Atsisakai pelną, dirbau tik tais ant to, kad atmuščiau savo sąnaudas. Bet tu ilgai taip nevažiuosi, nes tavo sąnaudos bent truputėlį išauga ir tu iš karto eini minus. Turi rasti būdą mažinti kaštus, nemažindamas pelną ir nemažindamas klientui kokybės.
Ir jeigu tai yra įmanoma, ir taip tai yra įmanoma, nežinau, žiauriai geras pavyzdys, žinai kas yra, žiauriai geras pavyzdys yra Amerikos skalūnų rinka. Jie kiekvienais metais investuoja į inovacijas, kiekvienais metais jie mažina 7, 8, 9 procentų savikainą. Ir tai daro kiekvienais metais, kitais metais vėl sumažina, ir dar kitais metais vėl sumažina. Rezultatas yra tas, kad Amerika yra turbūt dabar didžiausias naftos, bent jau žada būti didžiausias naftos eksportuotojas pasaulyje. Bet čia yra ta technologinė dalis. Dabar jeigu tu kalbė apie kainas, nežinau, paslaugų versle, kur žmogus teikia paslaugą, tu to nelabai gali pritaikyti. Jeigu tu esi kirpėjas, tai tu negali paimti ir kažkokiu būdu save sumažinti taip, kad tu daug tas sąnaudas turėtum mažesnės. Tau vis tiek reikia valgyti, tau vis tiek reikia turėti savo atlyginimą kažkokį. Jo, bet kalbant apie kainų karą, būtent, kai tu pradedi jį kovoti ir žinai, jūsų atveju, čia yra jūsų teritorija, jūs esat pasiryžę daryti bet ką, kas be pasiūlytų geresnę kainą, jūs vis tiek ją kalsit. Iki kiek jūs pasiruošę eiti? Iki tol, kol jūs kainos Mes mažiausiai. visada eidavom iki pergalės, mes visada laimėdavom. Okay. Kas gražiausia, tai labai retai Tele2 inicijuodavo kainų karą. Jeigu pasižiūrėsi netgi bet senus... atėjimas į rinką. Atėjimas į rinką, kai atėjo Tele2 Lietuvos rinką, tai pirmas dalykas, kas nutiko, tai 2 savaitės iki tol Omnitel ir Bitė numušė kainas apie 30%. Gali nueiti į verslo žinių archyvą, ten vis dar yra straipsnė apie tai, kad kainos sumažėjo 30%. Ir tai buvo mėnuo ar 3 savaitės iki Tele2 atėjimo į rinką. Iki Tele2 starto. Aš pamenu mokykloje, mes žaidėm tokį žaidimą, jis vadinasi Vempas. Aš neprisimenu, kaip jis ten visos transkripcija yra, bet idėja yra tokia, tai yra ekonominio modeliavimo žaidimas, galbūt teko žaisti, nežinau. Jo mintis yra tokia, kad tu tarsi turi fabriką ir tu turi 5 dedamasias, kurias tu kiekvieną kartą keiti, visa klasė ar ten visi, kas lanko ekonomikos pamokas, žaidžia ir tarpusai varžosi. Ir toks pagrindinis bazinis principas buvo toks, kad jeigu tu gali rinktis, ar tu gaminsi daug ar mažai, kokybiškai, nekokybiškai. Ir ten buvo viena vieta, kad, pavyzdžiui, jeigu tu nusprendi, kad gaminsi pigiai, tada pas tai nelieka atsargų, tu viską išsiparduodi, tau nereikia skirti pinigų reklamai, nes parsiduos ir be reklamos. Ir tarsi visa šita žaidimo logika, ten strategijos tiklių. Jeigu vadovautumės tuo žaidimu, kaip ekonominio modeliavimo žaidimu, tai logika jūsų atveju turit gerą kainą, jums beveik nereikėtų reklamos. Mes esame didžiausias reklamdavys Lietuvoje. Būtent, aš tą ir noriu paklausti. Tai pagal Kantar TNS duomenis, bent jau praėjusiu metu ten eilę mėnesių, jūs esat didžiausias Lietuvos reklamos užsakovas. Ne šiaip sau didžiausias, dar ir geriausias, mes turim geriausią metų Chief Marketing Officer. Taip, sveiki. Mindaugas Savickas metų CMO. Taip, tai kaip šitoje vietoje tas ekonominis modeliavimas visiškai neveikia? Taip, nes jisai yra klaidingas. Nes tau reklamos reikia, nes jeigu tą dieną, kai tau nuspręsi, kad tau reklamos nereikia, tai tau gal ir verslo nebereikia. Reklama yra verslo variklis, tai yra klasika. Žmonės kažkodėl to nesupranta, galvoja, kad kažkas kitas tą pakeis, kad pigiai, kad gera prekė pati save giria, ne, gera prekė pati savęs negiria. Jinai negali savęs girti. Gera prekė giria reklama, viskas. Gera kaina giria reklama, viskas. Labai paprastas dalykas. Reklama yra tiek prekės, tiek paslaugos šalies galų gale kaip Lietuvos. Tai yra būtinas dalykas. Reklama yra tas dalykas, kuris pakviečia vartotoją į mūsų saloną. Ten vartotojas jau pamato kainą ir gali apsispręsti. Bet jeigu nebus reklamos, jis neateis į tą saloną. Kai kuriuose šalyse netgi labai populiaru, o kartais ir pas mus pasitaiko, kad kaina yra netgi gal dirbtinai sukeliama, tokiu būdu sukuriant iliuziją arba sakant, kad tarsi, žiūrėkit, mūsų yra žiauriai aukšta kokybė, mūsų yra nesveikai geras produktas. Taip. Ką tu manai apie tokią strategiją? Aš manau, kad čia yra visiška klasika, daug kartų vadovėliuose aprašyta, moksliškai įrodyta, kad jeigu mes padėsim štai šitas 2 stiklinės į lentyną ir ant vienos užrašysim, nežinau, euras, ant kitos euras 50, tai dauguma apklaustų žmonių patvirtins, kad čia yra kokybiškesnis stiklinės, kokybiškesnis vanduo. Viskas, čia yra natūralu, kaina yra, kodėl taip yra, todėl kad mes, kaip sakau, žiūrėk, parduotuvėje tu turi 10 000 produktų skirtingų. Tu nesi jų ekspertas, tu apie juos nieko nežinai, nieko neišmanai. Ta prasme, tu galiausiai išeisi su 14 iš tų produktų. Bet tu ateini, to visai gausybei, kaip tu apsisprendi. Ir kaina yra vienas iš indikatorių, kaip tu priimi sprendimą. Ir aišku, kad tada tu nugalvoji, tai jeigu turbūt brangesnis, tai gal ir kokybė yra geresnė. Žmonės taip mąsto, tai yra labai žmogiška. Ir tai yra ir labai dažnai tuo yra, iš tikrųjų, verslas tuo naudojasi, kai padidina kainą ir tokiu būdu stengiasi didinti kokybės percepciją.
Šiaip nagrinėjant daugybę tyrimų įvairių, kur būna apklausiami klientai ir jie pateikia savo nuomonę apie skirtingus klausimus, kaina ir kokybė yra neabejotini lyderiai praktiškai visose apklausose. Kaip manai, kokie kriterijai dar svarbus žmogui priimant sprendimą? Galbūt tai yra tie dalykai, kuriuos reikia daugiausiai orientuotis komunikacijos, marketingo specialistams? Aš labai sunku pasakyti, aš manau, kad yra daugybė dalykų. Žmogaus asmeninė patirtis visų pirma yra labai svarbi. Aptarnavimas, jis irgi yra labai svarbus dalykas. Na, kaip tu gausi, jeigu tu žinai, kad gausi gerą aptarnavimą, tai kartais tu gali susitaikyti galbūt su aukštesnė kaina arba su dar kažko. Pavyzdys, aš nežinau, su ko palyginti, bet įsivaizduok, tau reikia nusipirkti batus. Tau reikia juos grąžinti, nes jie, pavyzdžiui, paaiškėjo, kad jie yra nekokybiški. Tai turbūt vienaip tu reaguosi, jeigu tau pardavėjas batų, žinai, priima, sako, ačiū, kad atnešėte, ateikit kitą kartą ir mes tikrai apėsime, labai jums džiaugiamės. Kitaip tu reaguosi, jeigu, žinai, jisai tenais pradės knibinėtis, sakai, žinokit, čia nieko nežinau, nieko nesuprantu, mes padarysime, tu duosime ekspertizijai, dabar ekspertizė 2 savaitės dės ekspertizė, gal jūs čia pats kažką sugadinot. Nu, okei. Abu variantai yra teisėti, bet kur tu greičiausiai teisi antrą kartą, o verslo esmė yra neparduoti. Verslo esmė yra parduoti dar kartą. Tada yra verslas, kad tu parduoti dar kartą ir dar kartą. O jeigu pardavai vieną kartą, tai, tai dar ne biznis. Kaip tu manai, ką galima būtų komunikacinės, marketingo atžvilgių padaryti tokio, kad tose situacijose, kada tu esi priverstas kelti kainą, kad tu išvengtum galbūt klientų. Gerai, ar tu minėjai savo pavyzdį, kai siuntai man laišką, ar ne, tu minėjai savo pavyzdį, kad tau reikėjo praeiti pro tą procesą. Ja. Jis yra nemalonus procesas vis tiek. Nelabai. Bet džiugina rezultatas turbūt, ar ne? Vis tiek džiugina. Žiūrėk, aš manau, kad labai keli paprasti dalykai čia, nes vienas dalykas, tai visada reikia iš karto žiūrėti į ateitį ir skaičiuoti, kokias bus tavo kainos, galbūt ir po metų, ir po 2. Tas yra svarbu. Kitas dalykas, aš manau, yra labai svarbu atviras, sąžiningas bendravimas ir atviras, sąžiningas pasakymas. Jeigu tu ten ir sakai, žiūrėk, aš negaliu nekelt, nes man bus blogai, jeigu aš nekelsiu. Aš tikrai suprasčiau savo agentūrą, jeigu jinai ateitų pas mane ir sakytų, žiūrėk, mes darbuotojų atlyginimai kyla. Mes negalim išlaikyti darbuotojo, kad jis šitos kvalifikacijos darbuotojas dirbtų už tavo mokamas, nežinau, mėnesinį mokestį ar dar kažką. Nes tada aš pats turiu pripažinti tą faktą, aš negaliu, čia nebaudžiava. Ne, šitame, ypatingai šitame darbe, kur dirba žmonės, šiuo minėjau pavyzdį su kirpėju, prasme, jeigu tu nori daugiau uždirbti, klientas visada yra laisvas pasakyti ne. Gerai, jeigu jisai nenori, jisai sako, ne, aš nenoriu. Okei, gal jis gaus kažką geresnio, galbūt jeigu jo tikslas yra vien tik sutaupyti, tai, nežinau, tada ar tikrai tau reikia būtent tokio kliento. Čia aš kalbu apie būtent tavo, nežinau, komunikacijos pavyzdžius, bet sąžiningas, aiškus pasakymas, kad taip turim, todėl kad, kad neturim kitos išeities ir jūs galite rinktis, tai vis tiek jisai pasiteisina. Turbūt gal visai pabaigai, aš, čia vėlgi gal tradiciškai mūsų laidoje, gal galėtume pasakyti keletą patarimų iš tavo perspektyvos tiem žmonėm, kurie žiūri laidą ir kurie galbūt kelia klausimų, ką reikėtų daryti kažkokiose sudėtingose situacijose, kad mes ten nežinom, kaip sukovoti, ar kovoti kainų karą, ar nekovoti, ar kaip tik rinktis kažkokį visai kitą kelią. Vienas dalykas, naudot galvą, jinai tam ir yra, kad būtų naudojama. Dažnai žmonės kažkodėl atsisako tą daryti, bet reikėtų ją naudoti. Kitas dalykas, pagalvoti tą porą žingsnių į priekį ir, kaip sakiau, labai lengva yra nupjauti kainą savo pelno sąskaitą. Sekantis žingsnis yra visų tų mirusių įmonių sąrašas. Sekantis iš karto. Kainą gali mažinti labai gerai ir aš už tai, kad aš pats noriu mokėti mažiau, bet aš manau, kad tu turi sumokėti, ras būdą ir mažiau mokėti ir kokybę geresnę duoti. Tas dalykas, ir tiek, ir jeigu kyla, ką žinau, ir nebijot, būt sąžiningai ir nebijot. Ir šiaip, jeigu kyla klausimų, tai parašykit man LinkedIn ir viskas. Jeigu galėsiu, atsakysiu ir patarsiu. Super. Tai ačiū. Buvo labai įdomu. Ačiū tau.